For the game, we were scared because after the rest day, our shape is bad. I don't know why, but it's every day, every time after the rest day, we played not very fast, not very easy. Today, we played a hard game, and then we made got a good result. I'm very happy because we won against strong basketball national team. Gal iš karto komentarą, sakysime, Lietuvos ir galim, kas kaip ir kur. Na, bijuom, nes po visuoju dienos visada mūsų komanda kažkaip vangiai pradėdavo rungtynėms. Galiu pasakyti, kad ir šiandien, žiūrint į Vilnius iš šalies, jie dar atrodė vangokį, sunkus. Ir džiaugiuosi, kad visą Aleksandrą pavyko iškovoti pergalę. Ir mes, jeigu pastebėjot, greitai, agresyviai pažaidėm porą minučių ketvirtam kėliniui ir to užteko, bet sugalvojo didelį skirtumą. Kas neramino, tai šiek tiek trečiam kėliniui buvom kritę į duobę. Ir gerai, kad Aleksandrams neužteko jėgų ir mes sugebėjome šiuo susitvarkyti. Dėl ko buvo tau duobė? Kas jie lėmė? Vėl eininį kartą buvo prieš Joną mūsų 23 gynybą. Mes gyvėjom šitą išnaudoti ir Jonas pats perdėgė. Gal šiek tiek ypatingai puolant. Na ir serbai labai lėtino mūsų žaidimą. Stabdė labai greitą polimą, privertimo žaisti tokį lėtą pozicinį krepšinį, kuris mums šiandien buvo nelabai parankus. Pirmoji pusė atrodo prametėm kelis tokius metimus. Štai Slubadičių, kurias turėjom pataikyti, iš kurios porą dienų prieš tai pataikyti. Po toj dvikovės su amerikiečiais, ko tikitės iš to mačo? Tikimės, kad amerikiečiai bus žymės stipriai negu per dvikovą Vilniuje. Ir man atrodo, kad bus labai sunki kova, kadangi tas taškas reikalingas tiek mums, tiek jiems. Tikiuosi, kad kaip ir visada mūsų žaidimas antrą ir trečią dieną pagerėjo. Tikiuosi, kad ir su amerikiečiais jis bus geresnis ir eisime aikštį ir kausimės tik dėl pergalės. Ar neslegia situacija, kad amerikiečiai dar nepralaimėjo? Ar atvirkščiai juos slėgs šitą? Na, man labiau slegia situacija, kad mūsų žaidėjai neatsipavėduotų ir nepagalvotų, kad Vilniuje jos lengvai įveikėme ir dabar tos pasakos. Čia tai, aišku, amerikiečiai yra įgavę pasitikėjimą. Dar čia penaltį nepralaimėjo, nu galvoju, tai jau tai jos sustabdyti bus tikrai labai stipriai. Dėkui.